Dirbtinis apvaisinimas. Tai labai aktuali tema, nes šiuo metu kas penkta pora negali susilaukti savo biologinio vaiko. Daug kam atrodo, kad dirbtinis apvaisinimas tai mikrobiologų manipuliacija laboratorijos mėgintuvėlėje. Tačiau tai ne viskas, ką gali pasiūlyti medikai savo vaikučio negalinčiai susilaukti porai. Džiugu, kad šioje srityje vis atsiranda stulbinančių naujienų. Taigi dabar kviečiame užsukti į Baltijos Amerikos kliniką. Prieš porą metų įkurta Baltijos Amerikos klinikoje nevaisingumo gydymo laboratorija pateikė savo veiklos rezultatus. Mums labai smagu pasidžiaugti, kad ir praėjusiais metais, kaip ir pirmaisiais laboratorijos darbo metais, pastojimo dažnis vis dėlto išlieka labai aukštas mūsų. Tai bendras moterų pastojusių po šių procedūrų procentas yra 38%. Tai neskirstant pagal amžių, sakykime, visas kartu sudėjus ir jaunas ir vyresnės. Jeigu pažiūrėsime išsamiau, paskirstysime pagal amžių, tai tos, kurios buvo jaunesnio amžiaus iki 35 metų, vėlgi, sakykime, jos pastojo dažniau. Jų procentas siekia netgi 48. Vyresnės moteris be abejo, joms yra jau sudėtingiau pastoti, tačiau čia rezultatai irgi mus džiugina, net 25% moterų virš 35 metų susilaukė vaikelio. Taip pat galim pasidžiaugti puikiais mūsų vitrifikacijos, tai yra naujo šaldymo metodo rezultatais. Praėjusiais metais jau 3 moteris susilaukė vaikelių po užšaldytų ir atšildytų embrionų patalpinimo. Tai buvo 2 mergaitės ir 1 berniukas. Tai mums iš tiesų labai džiugu pasakyti, kad šie vitrifikacijos, tai yra naujo įdiegto metodo Lietuvoje rezultatai, tikrai mus džiugina ir duoda gerų rezultatų. O kokios yra jūsų klinikoje galbūt taikomos naujovės? Vėlgi galime pasidžiaugti, kad nuo praėjusių metų rugsėjo mes šaldome ne tik embrionus, bet galime šaldyti ir kiaušialąstes, ir embrionus vėlyvose stadijose, tai taip vadinamas blastocistas. Aišku, šios procedūros atliekamos retai, kiaušialąstės šaldomos tada, kai, sakykime, moteris žino, kad jei yra diagnozuotas vėžys ir bus taikomas gydymas, ar tai spindulinė terapija, ar tai, sakykime, chemoterapija, tačiau jinai yra jauna ir iš tiesų tikisi, kad gydymas bus efektyvus ir po kažkiek tai laiko, kai jinai pasveiks nuo šios ligos, jinai norės susilaukti vaikelio. Taigi iš tiesų galime tuomet užšaldyti jos kiaušialąstes ir po kažkiek tai laiko vėl jas atšildžius gauti gerus embrioniukus ir patalpinti moterį atgal į gimdą. Taip pat, kaip minėjau, galim šaldyti ir blastocistas. Tai yra vėlyvųjų stadijų embrionai, tačiau šios procedūros taip pat atliekamos retai. Tai yra blastocistas auginti siūlo moterim. Jeigu jos jau ne pirmą kartą daro procedūrą, jeigu jos, kaip minėjau, yra vyresnio amžiaus ir jų pastojimo dažnis yra mažesnis, tuomet vėlgi galim pasiūlyti užauginti embrionus, auginti ilgiau inkubatoriją, o perteklinius vėlgi užšaldyti. Ir kiaušialąstėm, ir embrionam, šiem pertekliniam šaldyti blastocistom, vėlgi taikom naujausią šaldymo metodą, tai yra vitrifikacija. Nemažai dėmesio visuomet skiriamo moterim, o galbūt viską nors siūlote vyrams? Na, iš tiesų, šie metai kažkaip vyrus labai džiugina ir lepina įvairiomis akcijomis. Na, tai ir mes norime šį kartą palepinti vyrus. Taigi vasario mėnesį mes tokią skelbėme kaip ir akciją. Siūlome tiems vyrams, kurie turi pažeidimų spermoje. Sakykime, jiems yra nustatyta tikrai jau ryškaus laipsnio oligoastenospermija. Tai yra, kai yra labai nedaug spermatozoidų spermoje ir jų labai blogas judrumas. Tuomet mes galime jiems pasiūlyti dar vieną papildomą, tai yra jau sudėtingą tyrimą tokį. Tai yra Y chromosomos, tos vadinamosios vyriškos chromosomos, tam tikros zonos pažaidos nustatymą. Tai vadinama AZF zonos delecija. Kam reikalingas šitas AZF zonos delecijos nustatymas?
Dažniausiai, jeigu mes nustatom vyram oligostenospermiją, tai yra ta maža spermatozoidų skaičių spermoje, galime įtarti, kad tai yra dėl kažkokių tai ar tai mechaninių priežasčių, sakykime, žakimai sėkliniuose latakėliuose, ar dėl kažkokių tai anksčiau buvusių infekcijų, kad tai yra tokia spermos, sakykime, kokybė šiuo metu, prasta spermos kokybė. Tačiau vėlgi dauguma tų priežasčių išlieka neaiškios. Vėlgi vyrai išsitiria dėl infekcijų, nueina pas urologus ir lieka neaišku iš tiesų, kodėl yra tokia bloga spermos kokybė. Jie grįžta atgal ir dažniausiai būna toksai pasakymas, na va, mes išsityrėm, abu sveiki, mums nieko nerado, bet tų vaikelių nesusilaukėme. Taigi šitas tyrimas padėtų giliau, sakykime, pasiaiškinti, tai yra tame genetinėme lygmenyje, DNR lygmenyje, kokia yra priežastis nevaisingumo. Taigi būtų nustatyta genetinė nevaisingumo priežastis. Taigi mes kviečiame vyrus, kurie turi didelio laipsnio oligostenospermiją vasario mėnesį atvykti į mūsų kliniką. Ir šis tyrimas, tai yra AZF zonos delecija, jam bus nustatytas nemokamai. Daugiau informacijos apie nevaisingumo gydymą sužinosite užsukę į Baltijos Amerikos kliniką, įsikūrusią Vilniuje, Nemenčinės plente 54A.